Kai kartoji šį žodį savo viduje, dėkoju, ačiū tau, ačiū jums. Pajausk, kurioje vietoje suvirpa tavo kūnas. Pripildyk tą vietą dar daugiau. Dėkoju, ačiū, dėkoju tau, dėkoju. Dėkingumas gali būti už veiksmus, gali būti dėkingumas už daiktus, už žmones. Ar pagalvojat, kad dėkingumas gali būti ir už žodžius, už bet kokią energiją įeinančią į mus, net už kitų mintis. Dėkingumas už orą, mūsų supantį, kuriame yra tiek daug visko. Mes tiesiog ne viską gebam galbūt pajausti, ne viską pamatyti, ne viską užčiuopti, išgirsti. Tačiau ore nėra nieko tuščia. Ar pagalvojai apie dėkingumą tam, kas sklando ore? Dėkingumas tylai. Dėkingumas įvairiem garsam. Dėkingumas kiekvienai savo kūno ląsteliai, kiekvienam organui, kiekvienai savo kūno sistemai. Plaukeliai, visi plaukeliai gali būti pripildyti dėkingumo. Dėkingumo namų aurai, dėkingumo gamtai, gėlėm, dėkingumo supantiem žmonėm, jų mintim, jų maldom, jų palaikymam, jų buvimu, fiziškai ar ne, šalia. Dėkingumas jų dėmesiui, dėkingumas jų kvėpavimui. Ar pagalvojai, kad su kiekvienu iškvėpimu mes galim erdvę pripildyti dėkingumą? Kai vibruojame dėkingumo spalvomis, dėkingumo vibracija, dėkingumo dažniai, iš mūsų sklinda be galo švelni, tyra energija. Mes tiesiog nusidažom tokiom gražiom, lengvom, pasteliniam, spindinčiam spalvom. Išsivalo viskas, kas tamsu. Mūsų viršus atsiveria dar daugiau tėkmės, šviesos į mūsų vidų. Kai dėkingumas keliauja iš tavo širdies, nuoširdžiai, už visiškai viską. Dėkingumas už savo randus, dėkingumas už visas žaizdas patirtas savo gyvenime, už visus aštrius žodžius, už visus aštrius poelgius, dėkingumas už visas patirtis, dėkingumas už skausmą. Ir kada mes išties už viską jaučiamės iš širdies dėkingi šioje akimirkoje. Iš tikrųjų tada taip
širdis mūsų prisipildo tiek daug meilės, tyros, besąlyginės meilės, kuomet tai tampa mūsų sklindanti į išorę nuolatinė malda, dėkingumo malda. Tada įsivaizduokit, viskas aplink jūs šypsosi, prisipildo džiaugsmo, tokio tyrumo, lengvumo, pabūk šitoj dėkingumo vibracijoje, dėkingumo emocijoje, dėkingumo jausme ir tyloje. Taip gera būti dėkingume, padėkoti už kiekvieną į mus įeinančią energiją, bet kokią formą ji beįeitų, galbūt telepatinė mintis, padėkoti už ją. Galbūt žodžiai, žinutė, padėkoti už ją. Galbūt tai veiksmai žmonių, darbai kažkokie. Padėkoti už tai. Dėkingumas tėvam, brangiem tėvam, mūsų nuostabiem kūrėjam šiam pasaulyje, šio fizinio kūno atvedėjai. Pajausti tą dėkingumą už visiškai viską, ką teko patirti, keliaujant su jais drauge. Savo broliam, sesėm, mokytojam, įvairiausio plauko mokytojam. Kolegom. Padėjėjam, gydytojam, visiems žmonėm, kurie taip besąlygiškai visada kelyje tiesia rankas pagalbai. Kartais su atlygiu, kartais be, praeiviam, šypsenom jų, netikėtam šypsenom, netikėtam susidūrimam. Viskam, netgi pravažiuojančiai mašinai, kuri papytina, kad per lėtai važiuoja. Padėkoti už tą energiją, už tą dėmesį. Padėkoti už maistą, už visą maistą, kurį dedi į save. Vandenį. Gamtą, medžiam, paukščiam, žemėj, po kurią galim vaikščioti. Ir dangui, lietui, vandenynui, vandenynui, nuostabiam vandenynui, gyvybei, visai gyvybei, kuri drauge su mumis žengia šioj žemėj, keliauja, mokosi, patiria.
padėkoti visai kūrybai, kokią naudoji, kokią grožiesi, rūbam, kuriuos nešioji, daiktam visiems, lovai, pagalviam, viskam pripildyti dėkingumo. Dėkoju tau, dėkoju, kad esi